Mes visi gyvename istorinių įvykių sūkuriuose. Ir kartais žmonės, žinot, taip pripratę prie tų permainų, tų didelių ir labai svarbių įvykių, kuri tikrai veikia mus dabar ir veiks mūsų gyvenimus ateityje, pripranta. Pripranta ir tarsi viskas taip susilieja. Bet labai svarbu yra išskirti, prasminti ir kartais paaiškinti, sustabdyti tą istorinę akimirką vienais ar kitais veiksmais. Tai štai, kaip ir gimė mūsų ta idėja, kad pradžioj Strasbūre, vėliau prie Europos parlamento pastato Briuselėje pasodinti medį asocijuojamą su Ukraina, tai tariant, atnešti dalį tos gyvos Ukrainos, nes medis visada yra gyvasties, ilgamžiškumo simbolis, parodantis, paaiškinantis žmonėms labai aiškiai savo lapyje, savo buvimu. Ir mes norėjome surasti medį, kuris simbolizuoja Ukrainą. Ieškojom, ar tai ąžuolas, ar tai pušys, kažkas pasiūlė Krymo pušį ir panašiai ir taip toliau. Bet galų gale mes apsistojom prie medžio, kuris tikrai yra labai ukrainietiškas, tai yra kalina. Lietuviškai tai yra putelis, arba kiti vadina dar Putinu. Ir nutarėm, kad matyt, kalina yra tas medis, kuris gali šiuo metu geriausiai simbolizuoti Ukrainą. Pradėjom ieškoti. Pasirodo, reikia, kad tas medis, kuris būtų atvežtas iš Ukrainos, jis turėtų praeiti tą fitosanitarijos laikotarpį, tai užtruktų ir panašiai. Iš karto mūsų žvilgsnis nukrypo į Lietuvą. O gal Lietuvoje mes galim surasti tą medį, putelį, kuris vėlgi parodytų ilgamžius Lietuvos ir Ukrainos santykius, parodytų mūsų tą paramą. Ir iš tiesų, Vytauto didžiojo universiteto botanikos sode taip jau atsitiko, suradom profesorių Remigijų Daubarą, kuris su savo kolektyvu, su savo bendradarbė Laima Česioninė pasirodo išvedinėja naujas Putino veisles ir sukūręs jau yra ne vieną iš jų, adaptuota prie dabartinių sąlygų ir panašiai. Profesorius Daubaras mielai sutiko atvykti, padovanojo kelis krūmus putelio. Iš tikrųjų, mums pavyko sutelkti žmonės būtent per šitą ceremoniją. Strasbūro universitetas rektorius pats atėjo į ceremoniją. Strasbūro botanikos sodo direktorius labai entuziastingai perėjo visus archyvus, netgi surado 1926 metų pasirodo selekcininkų iš Vytauto didžiojo universiteto atsiųstus informacinius leidinius Strasbūrui apie reiškia, augalų veislės, pavadinimus ir panašiai. Buvo puikiai ceremonija, labai įdomios kalbos, jautrios kalbos ir panašiai. Mes tai padarėme jau Strasbūro botanikos sode, bet svarbiausia, antroji serija bus susijusi su tuo, kad mes pasodinsime šitą lietuvišką medį, išvestą Lietuvoje, Briuselėje. Būtinai yra tuo įdomus, kad tai yra nacionalinis Ukrainos augalas. Ir jiems jis labai reikšmingas. Ir kadangi mes, dauguma turbūt mūsų, jau įsivaizduoja Ukrainą Europos Sąjungos nare, tegul taigi tas procesas nėra toks greitas, bet na ir toks nedidelis tiesiog geros valios ir tokio nu, geranoriškumo ženklas būtų pasodinti Putinus būtent čia, Europos, prie Europos parlamento, šiuo atveju botanikos sode, bet tai vis tiek Strasbūras, kuris yra kaip lopšys Europos parlamento, tai būtų toks labai nu, simbolinis ženklas, tokia simbolinė parama, nes kiekviena parama to bus svarbi šitai tautai, kuri kovoja už savo išlikimą, už savo žmonės, už savo vaikus. Tai va tokia būtų parama, o kas toliau bus, kaip mes bendradarbiavom su Ukraina ir žinoma, dabar tie ryšiai yra susilpę dėl to, kad tos karo sąlygos neleidžia mums taip bendrauti, kaip norėtume. Bet tikimės, kad viskas baigsis gerai ir mes toliau galėsim su jais labai sėkmingai bendradarbiauti. Na, Putinas, kaip žinoma, senai liaudyje ir pas mus, ir Ukrainoje, gal vakarų Europoje mažai pakankamai žinomas, tai yra ir vaistinis, ir maistinis augalas. Gaila, kad Europoje jis iki šiol pripažįstamas tik kaip dekoratyvusis, bet iš tiesų jo vaisiai yra labai vertingi, turi daugybę labai gerų medžiagų, vitaminai, antocianinai ir rūgštis ir cukrus,
ir iš jų galima daug labai gerų produktų pagaminti. Vytauto didžiojo universiteto botanikos sade. Mes išvedėme 3 lietuviškas putinų veisles ir 2 iš jų atkeliavo čia, viena į Strasbūrą, kita atkeliaus į Briuselį. Ir tai yra tiesiog, na, kaip ir labai mums malonus faktas, kad lietuviški putinai, lietuviškos putinų veislės bus Europos širdyje ir tai vėlgi bus kaip jungiamoji grandis tarp Lietuvos ir Ukrainos.